per rungtynes, apie jų eigą? Nu, dviejopai. Pirmiausiai, tai noriu pagirti visas merginas, tikrai jos stengės viską išpildyti tas, kad buvo numatyta plane, žaidė drausmingai. Bandėm antro numerių žaisti, bandėm kontratakuoti, turėjom palyginus labai neblogų progų keletą, bet vėl pralaimėjom. Tai pralaimėjom dėl to, galvoju, kad mums trūksta kaip komandai patirties tokių varžybų, tokio lygio. Mūsų komandai labai reikalinga pergalė dėl pasitikėjimo, dėl nuotaikos, nu, reikalinga pergalė. Ir aš net nebejoju, kad tam atrankos etapė mes ją pasieksim. Na, galima teikti, jog pagrindinė problema šiandien buvo varžovų keliamos standartinės situacijos? Taip, viena iš priežasčių gali būti, kad standartinės, bet jos yra pakankamai aukšto lygio žaidėjas, labai neblogai kontroliuoja kamuolį, yra nebloga komanda, gera komanda. Galbūt Greta galėtų pakomentuoti tą situaciją, kur buvo praleistas antrasis įvartis, pasirodė, jog gausybė varžovių, gausybė Lietuvos žaidėjų gavosi rikošetas? Jo, gavosi rikošetas, tai labai sudėtinga tokia situacija, kamuolys dažniausiai, kai varžovės eidavo į vartus, tai eidavo ant manęs, sakykime, ant vartininkės, ir tada, sakykime, tas kamuolys ne visą laiką atšaudė kokybiškai, ir tada su antru įvarčiu, tai pačios įsimušim rikošetas buvo. Ar dar galbūt trenerio tada, ką galima būtų patobulinti rinktinės žaidime iki kitų atrankos rungtynių su Šveicarija? Patobulinti, tai daug ką yra ką patobulinti, ir techninio atžvilgių pirmiausiai, ir kai kuriuom gal fizinį stovį pagerinti reikia, ir aišku, susižaidimo trūksta, mums dar susirenkam vis tiek ne taip dažnai, taip kad ir standartą dar reikia. Nu, susižaidimą daugiau reikia. Pozityvas, ar galiu pasakyti, pelnytas įvartis, turėjom momentų, nebuvom visiškai beviltiški. Mūsų kaimynės, kai startavo tokiuose atrankuose Estija, ten prieš kažkiek tai metų rezultatai netokie buvo. Tai mes, atskaitau, čia buvomės, galima sakyti, lygiai.